Oficiali BMW atstovė Lietuvoje Krasta Auto kartu su Lietuvos golfo federacija šiandien Lietuvos tautiniame olimpiniame komitete pristatė socialinį projektą, kurio pagrindinis tikslas – supažindinti vaikus su daugumu jų nauja sporto šaka – golfu. Kadangi Lietuvos mokyklose propaguojamos sporto šakos ilgą laiką nesikeičia ir nesuteikia moksleiviams galimybių išbandyti bei atrasti save kitokių savybių reikalaujančiose sporto šakose, bus siekiama šią situaciją pakeisti, inicijuojant ilgalaikį uždarų patalpų golfo projektą mokyklose. Artinantis 20 metų jubiliejui Krasta Auto veiklos Lietuvoje, sėkmingos veiklos, tikrai norėjosi įprasminti tą veiklą ir pasirinkti kažkokią socialinę sritį, kur galėtum save įamžinti, tiek patriotizmo, kaip sakant, tematiką ir įtraukiant, aišku, jaunimą ir prisidėti prie jaunimo užimtumo problemų sprendimo. Kodėl sportas? Tai sportas, kadangi mūsų automobiliai, BMW automobiliai šiaip ar taip yra asocijuojami su sportu, kaip sportiškumas yra neatsiejama savybė. O kodėl golfas? Todėl, kad tai yra viena iš sporto šakų, kurias remia ir tarptautinis koncernas. Ir šis projektas, sakykime, mums labai patrauklus pasirodė dar dėl to, kad propaguojant golfą kaip korporatyvinę sporto šaką BMW, ją galima padaryti masinę. Tai yra socialinio projekto esmė, kad pasiektų kuo daugiau auditorijos, tai reiškia kuo daugiau mokyklų. Šitas projektas, kas yra sumanyta patalpose žaisti golfą, tai reiškia atidaromos duris, susipažinti su šio sportu ir pamilti šį sportą ir pamėgti ir ją įtraukti į savo laisvalaikio šakas bet kuriam moksleiviui. Ir jeigu yra tas mitas, egzistuoja, kad golfas tai yra tik tai išrinktųjų sporto šaka ir neprieinama daugeliu ir daugelis net nebando jos pabandyti, tai, sakykime, šituo atveju galės ją išbandyti bet kuris moksleivis ir suaugęs, sakykime, tas, kuris nebandė, nes tai bus padaryti labai paprasta. Lietuvos golfo federacija nuo 2009 metų vykdanti šios sporto šakos plėtrą šalyje siekia supažindyti su golfo visus norinčius, tokiu būdu parodant, kad ši sporto šaka yra prieinama visiems. Pagrindinis mūsų federacijos tikslas tai paruošti visą metodinę medžiagą ir kad būtų įtraukta švietimo ir mokslo ministerijos mokymo programoje golfas kaip pasirinkta sporto šaka per fizinio lavinimo pamokas. Tolimesnis etapas tai yra užklasinė veikla būreliuose, kadangi Kūno kultūros akademija gan puikiai ruošia golfo trenerius, taip pat bus bendradarbiavimas su Vilniaus pedagoginio instituto, kur ruošia fizinio lavinimo mokytojus, tai manau, kad mes tą pradžią padarysime būtent per studentus, supažindysim, kad jie jau gaudami darbą mokyklose jau būtų žinotų, kas yra golfas. Tai yra pradžia, čia uždarų patalpų mokymo sistema, sekantis etapas lauko aikštelės ir kad kuo daugiau jaunų žaidėjų apsilankytų tikruose golfo aikštynuose. Aš manau, kad vis dėlto golfo laukai, golfo treneriai atsirinks gabiausius vaikus. Savotiškas užimtumas, susidomėjimas galų gale ir tas stereotipas senas, kad ne visiems prieinamas golfas kaip eilinė sporto šaka. Manau, kad mes tuos visus aspektus ir pasieksime būtent per šitą projektą. Norinčios dalyvauti šiame socialinėme projekte šalies mokyklos jau dabar gali užpildyti paraškas, nuo Krasta Auto ir Lietuvos golfo federacija golfo žaisti norinčioms šalies mokykloms žada dovanoti įrangą. Tomas Ramanskas, Mindaugas Survila, Sport 1 žinios plus Vilnius.